Sveiki atvykę į draugų kanalą, aš esu Darija ir šiandien noriu parodyti jums, kaip susikūriau šį makiažo įvaizdį, naudodama Belle Hypoallergenic dekoratyvinę kosmetiką. Šiaip iškart noriu pasakyti, kad ši kosmetika patiks toms, kurios turi jautrią odą arba jautrias akis. Iš tiesų pats pavadinimas sufleravo, kad priemonės yra hypoalerginės. Tai pavyzdžiui, visos akių priemonės, kurias aš šiandien naudosiu, tinka jautrioms akims ir toms, kurios nešioja kontaktinius lęšius. Ir šį prekių ženklą rasite draugos parduotuvėse, fizinėse ir internete. Manau, kad galim nieko nelaukti ir iškart judėti prie pačio video. Ir šiandienos makiažą aš pradėsiu nuo makiažo bazės. Ir tam aš naudosiu šį Skin Oil Elixir veido serumą. Ir tai yra universalus produktas, paruošintis odą makiažą. Šioje priemonėje yra netgi 5 aliejų mišinys. Tai yra kanapių sėklų, abrikosų kauliukų, argano, simoncidijų, saulėgražų sėklų aliejai. Jis puikiai drėkina, regeneruoja bei maitina veido odą. Tekstūra jo yra tokia gana aliejinė, tai manau, kad labiausiai jis turėtų tikti sausai odai. Taip pat gamintojas nurodo, kad ši priemonė taip pat yra puikiai tinka naudoti plaukams arba kūnui. Būtent dėl to, kad sudėtyje yra natūralūs aliejai. Galim judėti prie antro žingsnio. Ir šiandien mano rankose yra ši be galo ryški priemonė ir tai yra Liquid Glow. Highlighteris arba kitaip lietuviškai švytėjimo suteikianti priemonė. Unikali skista formulė garantuoja ilgalaikį gyvybingą spindesį su šlapios odos efektu. Šis produktas daro odą sveiką, gaivę ir spindinčią. Ir šiaip ją galima naudoti dviem būdais. Tai pirmas būdas yra tiesiog naudoti kaip švytėjimo suteikiančią priemonę, tai yra aplikuoti ant iškiliausių veido zonų. O antras variantas, kaip galima ją naudoti, tai tiesiog maišyti su makiažo pagrindu. Tai būtent taip aš šiandien ir darysiu. Šiaip tai yra neblogas lifehackas, jeigu jūsų makiažo pagrindas yra matinis, o jūs norit labiau tokio spindinčio efekto. Tai išsispaudžiau makiažo pagrindo šiek tiek ir dabar lašinu highlighter. Daug nereikia, porą lašiukų. Ir tiesiog sumaišau viską su pirštu. Tai šiaip dažniausiai su pirštu aš padengiu ten, kur man reikia daugiau maskavimo. O tada tiesiog imu drėgną kempinėlę ir viską išsklaidau. Tai kaip matot, makiažo pagrindas atrodo labai gaiviai. Ir bent jau aš asmeniškai dievinu tą tokį veidrodinės odos efektą. Ir dar pamiršau paminėti, kad šiek tiek užmaskavau ir paakius. Ir dabar, kol veidas dar nėra užfiksuotas, aš panaudosiu tą pačią priemonę, kaip jau highlighterį. Tai užlašinu ant rankos vėlgi porą lašiukų, nes ši priemonė gana gerai pigmentuota. Ir aplikuosiu ten, kur šiaip dėčiau highlighterį. Tai ant skruostų. Wow. Na, šita priemonė bus mano pati mėgstamiausia, nes pažiūrėkit, kaip oda gražiai spindi. I love it. Tai už kameros pabaigiau veido makiažą ir paryškinau antakius, o dabar jau galime judėti prie akių. Tai akių makiažą pradėsiu nuo šios šešėlių paletės. O kaipgi Belle apibūdina šią šešėlių paletę? Tai labai paprastai. Intensyvus padengimas subtiliais atspalviais. Ir iš tiesų jais galėsite susikurti tiek kasdienį, tiek vakarinį makiažą. Kreminė lengva akių šešėlių formulė suteikia makiažui patvarumo, nepalikdama sunkių akių efektų. Taip pat noriu pažymėti, kad šie akių šešėliai tinka jautroms akims ir tiems, kurie nešioja kontaktinius lęšius. Tai jeigu jūsų akis dažnai ašaroja, išbandykite šią šešėlių paletę. Iš tiesų aš noriu susikurti gana paprastą makiažą, tai naudosiu pačią šviesiausią spalvą ir dengsiu visą voką. Patikslinu ne visą voką dengsiu, o kažkur 3/4. Nuo kampučio ir toliau. Ta pati atkartosiu ir kitoje pusėje. O dabar imsiu šią rudą spalvą ir dengsiu išorinius kampučius. Ir tada šiek tiek išsklaidau kontūrą. Ir aišku, viską tą patį atkartoju kitoje pusėje. Ir geriausia dengti yra va tokiais tarpšnojamaisiais judesiais. Ir dar tą pačią spalvą paryškinsiu apatinę blakstienų augimo liniją. Su šešėliais kaip ir viskas, ir dabar atėjo laikas akių pravedimo. Šio Precise akių pravedimo aplikatorius yra labai patogus ir lankstus. Taip pat priemonė neišsitepa ir neišsilieja. Dėl intensyvios pigmentacijos produktas leidžia jums sukurti savitą liniją nuo pat pirmojo potėpio be jokių klaidų. Ir taip pat kaip ir šešėliai, šitas akių pravedimas tinka jautrioms akims. Manau, kad pačio proceso aš nefilmuosiu, o tiesiog parodysiu prieš ir po. Prieš, po. Tai dar kartą noriu pažymėti, kad aplikatorius yra labai patogus. Ir buvo labai lengva paryškinti vidinį kamputį. Ir aišku, akių makiažą yra būtina užbaigti su blakstienų tušu. Ir pas mane yra Amazing Lash vandenio atsparus tušas. Ir jis suteikia blakstienoms intensyvę juodą spalvą. Jis prailgina ir storina blakstienas, suteikdamas joms įspūdingą teatrališką įspūdį. Specialiai parinktas šepetėlis jas šukuoja ir neleidžia prilipti. Ir vėlgi ši priemonė yra tinkama toms, kurios turi jautrias akis. Dažomės. Na ir liko tik tai paskutinis žingsnis – lūpos. Tam aš naudosiu Lip Oil Elixir aliejuką. Produkto sudėtyje esančios kanapių sėklos, abrikosų kauliukų ir argano aliejai drėkina, maitina ir lygina lūpas. Vitaminų dėka oda regeneruojasi ir yra drėkinama. Ir kas man dar labai patiko, kad tekstūra yra visiškai nelipni ir labai lengva.
Na ir aišku aplikatorius, čia yra tiesiog kažkoks flashbackas iš vaikystės. Tai štai ir viskas, įvaizdis yra galutinai baigtas. Tikiuosi, kad jums patiko šis video ir jeigu viena ar kita priemonė sudomino, tai galite jas visas įsigyti drogas parduotuvėse, fizinėse arba internetinėje. Ir jeigu man reikėtų išskirti vieną produktą, kuris man patiko labiausiai, tai manau, kad tai būtų šis highlighteris. O su jumis susitiksim jau labai greitai kitame video. Ačiū ir iki!